Dabar svarbiausia trečiadienio įvykiai trumpai. Vyriausybė skiria papildomų 130 milijonų eurų gynybos reikmėms. Po tokio sprendimo gynybos finansavimą šiais metais išaugo iki 3,2% bendrojo vidaus produkto. Papildoma suma gynybai skiriama iš valstybės vardu pasiskolintų lėšų. Šie pinigai leis paspartinti bepiločių orlaivių, antidroninių sistemų, ginkluotės įsigijimą, atnaujinti turimas mobiliasias oro gynybos sistemas bei įsigyti naujų. Vilniaus tarybos istorinės atminties komisijos pirmininkė Kamilė Gogelė nežada siūlyti persvarstyti desovietizacijos komisijos sprendimą dėl sostinėje esančio poetės Salomėjos Nėries paminklo nukėlimo. Pasak politikės, prie paminklo įrengus lentelę su papildoma informacija, jo pašalinti nereikėtų. Desovietizacijos komisijai priėmus išvadą rašytojos paminklą perkelti į muziejų, jis priskirtas ideologiniams tikslams. Tokią išvadą sukritikavo dalis visuomenininkų ir literatūrologų. Naujojoje Zelandijoje labdaros organizacija netyčia išdalijo 400 saldainių, kurie buvo padegti metamfetaminu. Ananasinius saldainius su skurdu kovojančiai organizacijai padovanojo anonimas. Policija mano, kad metamfetaminą saldainiuose paslėpti galėjo prekiautojai narkotikais, kol kas nemanoma, kad labdaros organizacijai jie nunešti tyčia. Mažiausiai 3 žmonės, tarp jų vaikas ir paauglys, kreipėsi į medikus. Ištirtame saldainyje buvo maždaug 3 gramai narkotiko, 100 kartų daugiau nei įprasta dozė. Saldainio vertė gatvėje būtų apie 600 dolerių. Mūsų tyrimas pradiniame etape. Šiuo metu šiame tyrime dirba 8 tyrėjų komanda ir jiems visą parą padeda mūsų reagavimo komandos. Lietuvos antidopingo agentūra boksininkei Gabrielei Stonkutei paskyrė 20 mėnesių diskvalifikaciją. Skelbiama, kad sportininkė praleido 3 dopingo testus, todėl ir sulaukė nuobaudos. Stonkutė apeliavo šį sprendimą, bet antidopingo agentūra paliko pirminį sprendimą, kuris šiandien ir paskelbtas. Pasaulio ir Europos čempionė negalės dalyvauti varžybose iki 2026 metų balandžio 14 dienos. Lietuvos bokso federacijos generalinis sekretorius Donatas Mačianskas sako, kad žinia nuliūdino, bet sportininkė buvo perspėta. Mes turėjome informaciją apie tai, kad jinai buvo praleidusi testus ir mes, tai labai, kaip sakant, sureagavom, buvo su ja, žinau, rinktinės treneris kalbėjęsis ir mes kaip ir buvome ramus, nes, supratom situacijos rimtumą, kad dar vienas praleistas testas galėtų būti jau, kaip sakant, rimtos problemos, ypač jai, viena iš mūsų sportininkų, kurie ruošiasi olimpiniai atrankai. Europos paplūdimio tinklinio čempionate šiandien pergalės iškovojo 3 Lietuvos duetai. Antrą pergalę čempionate šventė olimpietės Monika Paulikienė ir Ainė Raupelytė. Jos 2-1 palaužė šeimininkių iš Nyderlandų porą. Pirmąją pergalę Europos čempionate įsirašė ir Ieva Dumbauskaitė su Ieva Vasiliauskaitė. Jos 2-0 nugalėjo kitą olandžių porą. Abiejų Lietuvos porų šiandien laukia po vieną grupės etapo akistatą. Vyrų varžybose Audrius Knašas ir Patrikas Stankevičius 2-1 nugalėjo portugalus – Žuo Pedrosa ir Uga Kamposa. Artimiausią naktį mažai debesuota, lietaus nenumatoma, temperatūra 9-14, pajūryje iki 17 laipsnių šilumos. Rytoj dieną mažai debesuota, lietaus nenumatoma, vėjas daugiausiai pietų 4-9 m/s, temperatūra 24-29 šilumos.